visą laiką mes pasižiūrime ten, kur kojos, ten, kur slanksteliai, ten, kur sanariai, ten, kur artritai, dažnu atveju, nesakau, kad visada, bet labai dažnu atveju, osteochondrozės, ypatingai tarp slanksteliniai visi audiniai, yra viršsvorį turintis žmonės. Tai ką daryti? Pirmoji vieta atsikratyti viso viršsvorio. Ar aš galiu dabar čia video patarti, kaip atsikratyti viršsvorio? Nu, negaliu aš patarti, kaip atsikratyti viršsvorio. Ne. Jeigu aš išvardinsiu, ką jūs turit valgyti, ko nevalgyti, vis tiek jūs nedarysit. Dėl to, kad reikalingi žingsniai. Nes jeigu jūs viską šiandien atsisakote ir to pradėt gyventi kitaip, tai galiu pasakyti, kad tie, kurie išgyvena, yra laimės kūdikiai. Nes nieko nėra sunkesnio ir baisesnio už organizmo, reiškia, valymosi procesus. Vat kažkas pakomentavo kitam poste, čia visai nesenai vakar, už vakar, reiškia, kad ten pradėjau gerti vandenį, mane pradėjo pykinti ir taip toliau. Taip, sakau, džiaukis. Nes prasidėjo valymo procesai, kurie yra žiauriai nemalonus. Žiauriai nemalonus. Pajudino visą, atsiprašant, šudukus, visą turimo turtą, pajudinam savo viduje. Pradėjus vartoti skyšius, prasidėjo visas judesys viduje. Mes apsinuodijam savo turimų turtu. Ir sako žmogus, ne, aš to jausmą nenoriu, aš to nedarysiu. Okei, turi antrą pasirinkimą. Visą tą šuduką turtą turėti viduje ir toliau progresuoti, reiškia, formuoti įvairiausias pasiekmes. Tai jūs pirmiausia metote viršsvorį, tai ir reikalingas, nu, kaip sakau, tepalas, aš vadinu tepalą, reikalingas tepalas, tai reiškia reikalingas omega rūgštis, kosminis kiekis omega 3, bet labai didžiulis kiekis, šiandien užtenka truputį semenų sėklyčių pavalgyti, ar ten košelės, to neužteks tikrai. Reiškia, šaltienos ar kremzlės tikrai nepadės, nes jos padeda sanariams, bet žaloja kitus dalykus. Simptomas. Sanarių kažkoks maudimas, sanarių kažkoks skausmas. Galit padaryti va dabar padarom vieną testą. Tas, kas žiūrite video, padarote dabar, paspaudžiate pauzę po to, kai ką pasakysiu, ne? Paspauskite pauzę, atsistokite ir padarykite 5 pritupimus. Tiesiog 5 pritupimus, paimkite ir padarykite 5 pritupimus. Nu, nepatingėkite. Aš žinau, kad ten mažoji dalis tai daro, kai video žiūri, bet sustabdykit pauzę, padarykit 5 pritupimus. Ir pažiūrėkite, ar nors kartą sutraškėjo jūsų sąnariai. Kelio ar čiurnų sąnariai. Pažiūrėkite, ar nors kartą sutraškėjo jūsų sąnariai. Aš nekalbu apie skausmą. Aš nekalbu apie dar kitus dalykus. Aš kalbu tik apie sutraškėjimą. Paspauskite pauzę. Jeigu jums sutraškėjo sąnarys, jūs turite jau labai didelės problemos. Jūsų jau simptomai pakankamai yra dideli formuotis tolimesnėms, reiškia, progresuojančioms ligoms. Nes prasideda viskas nuo traškesio, vėliau nuo skausmo, tada seka nelabai nesvarbu, nėra svarbi kokia, bet toliau viskia artritai, osteochondrozės ir visa kita. Visas kitas lygos. Jeigu tau jau treška sanarys, tu jau turi bėdos. Jeigu treška sanarys, čia yra simptomas. Jeigu skauda sanarys ir treška sanarys, tai yra jau pasekmė. Jeigu tau jau turi jau sukausi, tai yra tau judėjimo laisvė. Jeigu tau yra skauda ir treška ir tau sunku judėti, ypatingai ryte, didžiuliai skausmai. Jeigu tau dieną didžiuliai skausmai yra tie vadinami mūsų artritai, osteochondrozės ir visa kita, čia jau yra mechaninis pažeidimas. Jo išgydyti 100%, pašalinti 100% neįmanoma. Pasikartosiu, įmanoma sumažinti iki minimumo, nuimti skausmą, maksimaliai nuimti skausmą, maksimaliai juos sutepti ir maksimaliai jiems gražinti judėjimo laisvę. Bet jeigu tai yra dar tik pirmoji stadija, jeigu tik pradžia dar to viso artrito, tai netgi galim 100% pilnai viską žiūrėti. Tai nėra dar mechaninis pažeidimas. Mechaninis pažeidimas yra tada, kada jau reikalingos operacijos, kada jau surambėję yra sanariai, kada jeigu stubras jau sukritęs yra ir pradėjo saugti. Suprantate, labai čia yra žiauriai platu. Ir tai išsiplėsim, tai vėlgi nenorėčiau, bet va čia, kodėl aš apie tai dabar kalbu, todėl kad labai daug komentarų yra. Reumatoidinis artritas. Vėlgi dabar, imkime amžių. Jaunas žmogus, vidutinio amžiaus žmogus ir vyresnis, ne, žmogus, jau vadinkim,
Tai vyresnio amžiaus žmogui galiu pasakyti, kad padėti aš nelabai galiu. Nelabai galiu padėti todėl, kad ten yra jau mechaninis pažeidimas ir yra pakankamai stipriai visas organizmas sugadintas. Dabar, jeigu mes kalbame apie vidutinio amžiaus žmogų, mes galim padėti jam maksimaliai. Niekada aš neduodu garantijas, kad 100% aš to padėsiu, nes aš neįlysiu į tavo vidų, neįlysiu į tavo sąnarį, iki kokio lygio jis yra pažeistas. Tačiau nieko nedarant, nu, tu žmogau kentėsi, iki likusį gyvenimą tu kentėsi, tu padarysi 10, 20, nežinau, kiek ten tų operacijų, kiek ten tai reikės, ir vis tiek tu kentėsi skausmuose, judėjimo laisvės sutrikime ir taip toliau. Viską galim maksimaliai datemti iki to, tai kitos vietos, kad tu turėtum laisvę, kad turėtum 2, 3, 10 mažiau skausmo. Ir tau nereikėtų daryti operacijų. Operacijas, nei viena operacija neišgelbės šitų pasiekmių. Nei viena. Nes operacija ir aš, ką jin daro, jinai šalina tik tai simptomą, net nepasiekmę. Nes, pavyzdžiui, jeigu artritas ar osteochondrozė, mes negalim net pašalinti pasiekmės, nes, nu, kaip, kokiu būdu pašalins? Niekaip neįmanom. Mes galim tik pristabdyti tą procesą laikinai, nu, nežinau, labai trumpam laikui, ne?